Ir kągi turim pasiemki iš apačios, tai čia biškai pasišikaliuojas variklis ten. Kiek mačiau, tai lyg taip ir tepalo filtro korpusą leidžia, tai ten tarpinėlę keisim greičiausiai. Dar reiks pažiūrėti gal kažkur kitartais nuo viršaus. Per vanusas gal dar gali būti, ten biškai padreikia lygtais. Taip, čia turime toliau vaizdelį, kur šiek tiek skiriasi nuo paprasto ekiam šešto. Tai šarnyras, čia yra tas toks plaukiant iš salim blokas, galima sakyti, kaip girždukas dar vadinamas. O paprastam būna va toksai. Toksai vat paprastas šitoj vietoj. O čia toks gaunasi suportintas iš abiejų pusių, tai čia spėjau visai biškį standesnis gaunasi. Original. Daugiau priekį taip neužmatau čia kažko tai tokio kitokio. Ką turime gale? Gale, matau, traversas skiriasi iš esmės, nu, yra salim blokas skersai, nes paprastai būna išilgai ir pasiekiam šeštą, būna prieky du, o gale vienas. O čia yra prieky vienas, gale du. Ir jie, kaip matau, pilna viduriai, nors, ai, nu, ir visus ten irgi pilna viduriai, bet čia šitas turbūt bus žymiai tvirtesnis tas priekinis vienas, už tai, kad pastovi pas kiam šeštą ir pas etrim šeštą ten. Pas etrim šeštą, tai beje, prieky vienas yra. Ir žodžiu, ten, kur tas vienas silpnas būna ir dažniausiai, nu, jie, žodžiu, būna išsibeldę. Šitas, kiek žiūrėjau, yra standžiai stovintis. Toliau dar radau, kad girždukai kliba. Prieky ten žarnelis dar paskeldė. Čia turim išmetimą, suprantate, eina tradiciškai čia, nu, kaip tradiciškai, du vamžiai atvaro. Nu, pat variklio, kaip matau, čia X-pipas padarytas, tiksliau ne X-pipas, o tas, žodžiu, neatsimenu, esmė, kad susisiekė. Ir tada važiuoja į galą, į baką, čia tas bakas. Nu, įdomiai padaryta, bet čia turbūt buvo protingiausia tai padaryti. Na ir ką, ne kažką jau daugiau čia ir skiriasi nuo to paprasto ekiam šešto. Tas pats aliuminis gabalas visas irgi, kai matau, skiriasi biškį toks kitokio išformavimo. Čia turėtų salim blokai šakių skirtis, nu ir čia pačio šakis greičiausiai skiriasi ir kad būtų kasteris didesnis. Atrim šešto, tai yra salim blokai galiniai šakių skiriasi tik tai. Tai žodžiu, keisim dar šitam, nu, pagrindinis čia yra remontas, tai keisti indiklus. Čia, nu, iš esmės viskas dabar gerai, bet tiesiog, nu, gyvenime nekeisti greičiausiai. Dėsim reisinginius ir keisim greičiausiai ir pagrindinius ir švaistiklinius. Aišku, išmatuosim išdilimą, kiek mės nebus. Jeigu bus, tada reiks lupti velina, arba gali būt, kad visą variklį. Tai šitą bus matyti, tada reguliuosim dar voštuvus. Čia voštuvai reguliuojasi su šaibelim. Toks, žodžiu, principas yra, kad stovi koromisliukas ir po to koromislių šaibelį mažytį, o tą mažytį šaibelį dedasi, remiasi į voštuvą patį ir reguliuojasi taip tarpelis. Tai čia toks yra principas padarytas, iš esmės, kad kuo daugiau išlengvint tą visą judantį reikalą, kur voštuvo visas tas, nežinau, kaip čia jį pavadint. Bet esmė, kad kuo mažesnis svoris, kuo mažesnis svoris, kurį reikia atidarinėti, uždarinėti, nu, kartu su voštu, to yra geriau, nes to reikia silpnesniais spyruoklis, tuo mažesnį apkrova ten be reikalo velenėliui ir pačiam varikliui. Ir, žodžiu, patikimumo ir apsukų aukštį, žodžiu, lemiantis reikalas, kuris, nu, žodžiu, jo, esmė, kad yra išlengvinta kiek įmanoma, už tai nėra hidrokompensatoriai, nes kaip, pavyzdžiui, M50 variklio, tai yra ant kiekvieno vožto hidrokompensatorius, bet jisai žymiai daugiau sveria, negu kad šiuo atveju, kaip čia padaryta, yra, kad koromis liukas toksai ir jo reikia pusę tik tai spaudyti. Ir tai yra žymiai lengvesnis reikalas ir už tai, žodžiu, gali variklis su, sakykim, tom pačiom spyruoklėm suktis žymiai greičiau ir spėti voštuvai užsidarinėti. Bet čia, aišku, vienas tik tai aspektas. Čia, aišku, skiriasi visiškai, ta prasme, kaip diena ar naktis nuo to mano krabo vadinamų, kur kromislai yra, nes ten visai kitas principas, bet čia, žodžiu, jo, žymiai tobulesnis reikalas ir tuo metu čia buvo, žodžiu, high-endas. To šaibeliais tai reiks užsakinėti iš krastus, bet čia, žodžiu, reiks pirmiau užsimatuoti, kokie yra dabar tarpeliai. Ten kažkurios susimainys gal vietom, o gal viskas bus ledas. Ir turime čia pasišikaliuojusią vietelę.
Viską čia dabar paplausim dar prieš išardant pilnai ir nusimsim šitą žodžių korpusą tepalo filtro. Tarpinėlę pakeisim, turėtų būti ok. Čia nesimato, kad čia kažkaip varytų labai. Nu ši čia šiek tiek matosi, kad per tavanus ir per šitus dantelius nori kažkas fikti. Bet tų tarpinėlių krastui neduoda. Tai nežinau, kaip čia reik daryt. Toliau čia dar yra tarpinė tokia vat sumuštinis susideda ir gyvanuso. Čia padriekia, bet čia panašu, kad ne per šį čia labiau leidžia, bet nuo viršaus, kai atbėga ir štai čia taip. Tai jau tas nuo viršaus, tai čia panašu, kad grinai šitį dangtelį. Pastebėjau dar tokį, išvelgiau netyčia tokį dalyką. Aišku, čia biškį prisilaistė, bet čia nieko baisiaus. Smė, kad jeigu čia kažką įmatote, bet žodžiu, yra tepale toksai, kaip aš sakau, auksinis tepalas. Žodžiu, matosi drožlyčių kažkokių tai tepale. Kaip po kokio kapitalinio variklio remonto, atrodo, būtų panašus vaizdas. Aišku, teplas irgi tamsus jau nekeistas čia kažkaip tai labai čia anksti dabar. Bet, žodžiu, bus matyti kaip tie indiklai, bet gali būt, kad rasim, kad jie ten nėra labai fainai nauji ten. Kas ir visiškai būtų logiška, nes ir variklis nėra naujas. Ir šitiem varikliam, kai jie pravažiuoja nemažai, aišku, jie apkrova gauna žymiai didesnė negu kažkokie kiti standartiniai, tai jiem žodžiu tie indiklai būna, kad juos prasuka, užvelio, sudyla ir panašiai. Ir dar kas perka M-ky, tai dažniausiai, daugiau šansų, kad jį pasmauks, tai jie dažniau gauna tą apkrovą. Žodžiu, ir visai nėra nieko čia keisto, kad su mažesnė rida mašina negu kažkokia tai ten kitų variklių, kad jau yra padėlės tas variklis, nes taip yra tokia tiesiog fizika, tai veikia. Šiaip varikliai tai šitai labai geri yra. Na, čia galim patikrinti tarpinėlės gerumą. Tai aš jau jaučiu, kad jinai tokia įlūžimo pusė. Dar nuėjome termomovą, radom, kad čia yra sparnelis nulūžęs, kažkur tai dingęs. Tai užsakym tą sparnuotę naują. Dirželio rolikas vienas dar čirpintis, tai argi užsakym. Dar tie kampe užkritus ir įrėdau čia tokį Česlovą gabalį. Nežinau čia iš kur jisai atlūžęs, bet kažkur atlūžęs. Sukom žuokotės ir kaip matom šitą jau tas viduriukas toksai biškį kiaušinio formos. Tai tiesiog dirba žvakė, jisai dyla galima sakyti, dega ir žodžiu, esmė, kad jau yra padirbę. Ir čia kai kiaušinis pasidaro, tiesiog didėja tarpas ir charakteristikos keičis. Žodžiu, turim naują žvakutės. Čia jau klientas buvo pasirūpinęs, originalios iškrastos. Aišku, nebūtinai iš krastos pirkti, tiesiog svarbiausiai yra pagal šitą kodą tiksliai, nei viena daugiau, nei mažiau raidžių. Čia aišku, lyginant būtent su originale, kai išsukam, jeigu mes turim kodą. Arba įsitraukiam originalo kodą iš katalogų. Dabar dar patikrinsim kompresiją. Ai, buvau visai pamiršęs, kad klientas viskągi turi, jau visus filtrus original susipirkęs, cipaliukas irgi. Ai, čia tepaliukas, tai reduktoriaus. Gal čia nori, kad aš jį irgi pakeišiu. Tai kompresija visuose vienodai nedaug po 8. Aišku, kai variklis nėra naujas, tai čia gali būti ir šiaip tiesiog tėvo štūlis dai, kaip visų žodžių pavažiavusių mašinų, apgurgėja, pakyja ten ir panašiai.
ta kompresija nėra stebuklinga, taip pat su žiedais, čia neaišku, nu, aplamai neaišku, kokia čia būklė tų variklių. Tai jau to data rodo, kad turi būti tarp 11-12, nu, tai čia plius minus naujo variklio arba, nu, švaraus labai. O čia mes turim 8, nu, tai realiai plius minus standartinė situacija tokia, kaip ir sakiau, nu, daugumos paėmus pavažiuotą tokį variklį, visada bus ten. Tai sakykim, nežinau, nu, tas 8. Aišku, kitas dalykas dar gal reiktų pilnai užkaitinti ir tada atvėsinti viską, nes čia neaišku, kiek su juo buvo važiuota paskutiniu metu. Jeigu jis stovėjęs, tarkim, tai gal vožtų tiesiog jie irgi pasidengia šiek tiek ten korozija ar kažkas tais. Ir kad čia įvažiavo į garažą, tai jie nespėjo nusivalyti ir kompresija irgi nebus tokia, kokia būtų. O jeigu pravažiuotume jau ten, supranti, viskas užkaistų, ten prisiplaktų tie vožtuvai ir panašiai, tada gali pakilti kompresija. Nu, čia, žodžiu, daug visokių variantų. O ką daryt šiuo atveju, nu, tai čia du variantai, arba darai pilną kapitalinį variklių, arba nieko nedarai ir važinėjai. Arba dar pravažinėjai biškį ir tada patikrini kompresiją, ant šiltų dar patikrini. Na, o suspaudimo laipsnis šito variklio yra 11,5. Tai su 11,5, tai jo, kompresija kažkas apie 12 turbūt turėtų užkilti. Taip, jeigu viskas, nu, tarkim, jeigu perrinktų variklių šviežiai, viskas tvarkingai ten yra. Nes, nu, tai pavyzdžiui, starletas. Ai, starletas, tai yra starleto yra 9 maždaug. Starleto yra 9 suspaudimas ir jisai kažkur apie 90 barų įpučia kompresiją. Nu, iš esmės, kompresija, suspaudimo laipsnis yra skirtingi dalykai, bet jie vienas kitą įtakoja ir tą, nu, tiksliau, orą tą visas labiau suspaudžia ir vienu žodžiu kompresija didesnė, jeigu suspaudimo laipsnis didesnis. O E30, blemba, neatsimenu, bet ten tikrai virš 12, kiek atsimenu, buvo, kai paskutinį kartą matavau kompresiją. O ir ten suspaudimo laipsnis yra apie 12. Realiai galima tokią labai abstrakčią išvadą padaryti, kad panašiai turi būti koks suspaudimo laipsnis, tai panašiai ir kompresija. Nu, bent jau dabar, kaip aš išvedžiau čia galvoju, nes žiūriu, kad čia panašu taip. Dar įdomus faktas toksai, kaip ir savaime suprantamas, tai E6M-kio yra aliuminis kapotas, tai kapoto amortikai irgi yra kitokie, jie silpnesni, nes lengvesnis kapotas. Tai žodžiu, M-kiniai kapoto amortikai. 308 N yra išstumimas jų. Na, paprastoje E6 580. Čia vienas amortikas, tai galima atitinkamai spręsti, ar kiek yra lengvesnis M-kio.